Galima pasakyti, priėm šalia rungtynių. Toks susidaro įspūdis, kad mūsų koncentracija, mūsų darbas, kurį dirbam treniruotėse, akcentavomės gynybai, kai kuriuos momentus akcentavomės ir visiškai neatsinešim. Nesuprantu, kur galvos buvo. Visiškai. Ypač šioje vietoje gerai čia galim kalbėti apie jaunų žaidėjus, bet patyrę žaidėjai, kurie turi duoti tą šiandien praėjus šalia rungtynių. Užtai toks ir rezultatas. Taip kad čia toliau vėl turim grįžti treniruotės toliau dirbti. Čia mano atsakomybė, manau, kaip trenerio. Neteisingi žodžiai, neteisingai treniruotėse kažkas. Žiūrėsim, taisysim. Fantastinis jisai laimėjimo rungtynės. Čia vėl mes galim kalbėti apie puolime, jo puolime, mes žinom jo potencialą, tai kaip ir rūbinės treneris kalba, nieko visiškai tai nenustebino. Gal jisai pats kartais nesupranta, kokį jisai potencialą turi puolime, bet čia viskas šitose rungtynėse apie gynybą buvo. Kažko tai sekėsi sunkiai, pasirinkimas mažas, o žaidimo organizacijos ir geresnės gynybos tam ir yra. Ir aišku, kiekvienose situacijose jisai yra tikrai greitas žaidėjas, kuris gali pagreitinti žaidimą, kur šiandien keletą kartų taip trūko, kad truputį po gerai atkovoto kamuolio greičiau pereiti į puolimą, tai manau, Derikas tikrai tą duos ir privers mus visus aikštelį esančius, kad bėgtų geriau. O kaip, išreiškit norą ir turėti ir sunkio krašto puolėje, bet ar nepavyko susidėrėti, ar kas yra padaryta? Nes kaip ir jie sakė. Paprasčiausiai toksai sprendimas. Kokia bus dabar Kreimerio situacija, ar jisai reikės operacijos, ar reiks į ją prabilituoti? Dabar nežinau, žinokit, čia jau vėl klubo vadovybėje klauskite šitą klausimą, klubo vadovybės. Na, šiek tiek jau šiandien komentavot apie grupę, bet Sireika ką tik pasakė, tiem labai lengva atrodo grupė, gal galite, šiek tiek išsiplėsti apie tas būsimus Lietuvos rinktinės varžovus? Manau, realistiškai žiūrint, kaip kalbėjom prieš ir su asistentais, ir šiaip analizuodami tas grupės, ir iš trečios, ir iš šeštos grupės gavom stipriausias komandas. Taip kaip tas pavadinimas mirtininkų grupė, tai tokia ir yra jinai. Tai yra tikrai pridėjus Senegalą, tai trys labai atletiškos fiziškos komandos, ką turi bendrą tokį tarp savęs. Vėl, tai žiūrint ant popieriaus, tai yra tikrai labai, labai stiprios, labai solidžios rinktinės, tačiau reikia palaukti vis tiek sezono pabaigos, pažiūrėti, kokios tos rinktinės bus. Sudėtys turiu menį. Apie visus kandidatus spręsime po sezono. Džiugios, vyrais džiugios, kaip kovojo, apmaudu, kad nelaimėjo. Negaliu kažko labai išskirti iš savų, iš varžovų. Mano pasakymas yra paprastas, neleiskit niekada varžovam mest pirmų metimų laisviem. Girdžiūnas įmetė, Bendžius įmetė, paskui visas rungtynės turėjom tvarkytis sunkiai. Girdžiūnas iš vis primetė turbūt asmeninį geriausią rezultatą. Tai, na, reikia, kaip aš sakau, reikia įsiklausyti trenerio, kas yra svarbu. Čia yra krepšinės, žaidimas su milijonu variantų, visko negalima ten atsiminti, bet jeigu sakom, šitas žmogus ten negalima, mes negalima, taip. Buvo gražių momentų, kurios sakysim, įsprendėm, ten viena didžiausia problema, aš taip galvojau, bus Parachovskis. Kažkiek tai sustabdėm, bet va metikų, na, jiem buvo jau blogos varžybos, tai šiandien sakyčiau, kad labai gerai pataikė. Ir Butkevičius pirmi du metimai, tritaškai ir iš vis ten, man atrodo, 50% tritaškai, tai sunku su tokio komanda. Turėjom visus šansus, bet vyrajam pritrūko jėgų, jau iki pratesimo pritrūko jėgų, kad protingiau turėjom 7 taškus, protingiau pasiginti. Tiesiog vienas prieš vieną apžaidė lengvai. Galėjom sužaidti gudriau. Trenerio, apskritai, na, laimėjot keletą rungtynių, galima sakyti, kad, na, komanda yra geroje atkarpoje, nepaisant to, kad šiandien buvo tas pralaimėjimas pats. Aš manau, kad galime pasidžiaugti, dėl kad
nu, žaidžiam tokį neblogą krepšinį, sakysim. Nesakau, kad čia labai geras, bet neblogą krepšinį. Mes, jeigu išvykoje galim kautis su Rytu, jeigu prieš tai dvi rungtynės tokioj lygioj kovoj laimėjom, problemų turim, dar ne visa komanda, bet va, džiaugiuosi, Ignas grįžo. Džiaugiuosi tais, kuriuos turiu. Kokie dar tikslai reguliariavimo sezone, kiek tikitas palypėti galbūt? Tikimės palypėti iki play-offų, o paskui bus matyti. Tai Žalgirį reikia sunerimti jau? Nieko negazinam. Nesvarbu, kokios varžybos, važiavom į Vilnių, dabar Kaune priimsim Žalgirį. Nereikia skirstyti nei pavadinimais, nieko, bet reikia taip, kad vyrai kautis kaip šiandien. Treneri, šiandien buvo ištraukti pasaulio čempionatų burtai, tikriausiai matėt, kad na, Lietuvai labai lėmė stiprius varžovus. Ką jūs manate apie tą grupę? Na, grupėje jau silpnesnių nebegalėjo būti. Grupėje. O paskui, kaip bus, kad šitoj pusėje daugiau stipresnių komandų, tai taip. Sekančios etapose, bet pirmos keturios komandos, tai kokio čia?